rungtyniauti į gimtuosius Prienus po sezono pertraukos grįžo 22 metų gynėjas Edvinas Šeškus. Ir čia jis jėgas dar kartą suvienys su savo tėvu, komandos treneriu Virginijumi Šeškumi. Edvinas sako, kad nors ir jaučia jaudulį prieš sugrįžimą į Lietuvos krepšinio lygą, tuo pačiu yra gerai nusiteikęs ir pasiruošęs padėti prastai sezoną pradėjusiai gimtojo miesto ekipai. Po tų metų, kai viskas jau neturi su Lietuvos ryto kontraktu, tai mano dabar pakilimas, atsigavimas, aš pagaliau pradėjau mėgautis krepšiniu. Man reikia trint solelio, man reikia eiti kiekvieną dieną į salę dirbti ir nematyti, kam aš dirbu, nes vis tiek negaunu žaisti. Tai dabar tai man malonumas nueiti pamėtyti ir panašiai, nes nežinau, kam dirbu, kad eisiu į aikštelę, žaisiu, reikia pataikyti ir visa kita. Tai man dabar pats pakilimas, aš einu, jaučiu pats, kad tobulėju ir tikrai džiaugiuosi, kad pagaliau galiu mėgautis krepšinį. Aišku, jaudulys ima, nes vis tiek aš tėčio komandoje, gimtas miestas, tai toks vis tiek jau ima. Ir dabar da, tie rezultatai tokie, kaip sakant, kad įtempimas yra, bet aš manau dabar ką mes labai ramiai tai žiūrim. Abu Virginijaus Šeškaus sūnus – profesionalūs krepšininkai. Domantas šį sezoną nusprendė paragauti legionieriaus duonos ir išvyko žaisti į Prancūziją, o Edvinas grįžo namo. Krepšininkas neslepia, kad nuo pat vaikystės dažnai teko girdėti replikų, esą viską nuveikė tik tėvo dėka. Šiaip sunku, tikrai labai sunku, ne tik dabar vis tiek, o čia, jeigu netėtis, kur tu dabar žaistum ir panašiai, dabar į Prienus pasiimu ir taip toliau. Bet būna tokių dienų, ateinu ir sakau, tai susiraskite irgi tokį patį tėtį, kuris irgi jums pagelbės ir bus gerai. Aš turiu tokį, naudojęs to. Aš realiai labai, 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 kaip sako, neimu į galvą, nes kaip bebūtų Edvinas, tai pats jis, nu, galima sakyti, nuo 14 metų. Čiut nesavarankiškas. Tikrai jis viską pats. Nu, daugelį, tikrai daug dalykų pats viską savo daug. Daug savarankiškesnis už Domantą. Ar ne? Jo, Domantas iš Domanto, kas liečia Domanto pusę, tai gal daugiau būdavo tų dalykų, kad va čia va, tą vaiką kažkiek tai pasiėmė, viską. Aš va šiais metais ir buvo tas dalykas, tikrai visi labai norėjom, pradedant nuo manęs, kad jisai išvažiuotų kažkur ir pradėtų, pasižiūrėtų, kaip ten sekasi, kaip viską, kad savarankiškai truputį viską. Tėvas ir sūnus ne kartą ir patys susitiko krepšinio aikštelėje. Vyrų teigimu, tos kovos irgi buvo nemažiau rimtos nei profesionalus sportas. Kai buvau dar 12, ateidavo tėtė su broliu ir mane su broliu ten irgi ant masės paimdavo, bet dar tada atsimenu, kai su jau kažkur 14 metų paaugau aš. Ir tada jau atėjo man kievo biškį. Nu, ne 14, vis tiek. Kas 14 metų aš jau buvau, jau jėgos turėjau. Ir atsimenu, tada sako, nu jo, jau sunku. Pastumdydavo pradžioj tėvas, o po to jau baigėsi. Ja, tai su pilvuku vis tiek. Krepšinio aikšteliai, tai mes sakau, ten šeimų tam turnyre, bet man tai sunku žaist būdavo, nes aš visą laiką noriu laimėti. Tai aš atsimenu, šeimų turnyre į kryžminius, tuos kryžminius raiščius nusitraukiau. Teisėjai, kai visą laiką spaudimas velnių, man sunku būdavo. Nors ir mažas buvo, bet atsimenu. Jo, nes man jau, žinai, šeimoje žais kažkaip, aš vis tiek ten žiūriu ne taip kaip į šeimą, o kaip į tokią komandą, žinai. Edvino teigimu, tėtis treniruotėse jam yra netgi reiklesnis nei kitiems komandos draugams. Dėl to nesiginčia ir Virginijus. Tai jisai salėj labiau rėkia visų, tai čia namuose tai labai ramus būna, o salėj rėkia visų, tai net nežinau. Bet už reikalą reikia. Ja, bet kartais nereikia vis tiek duoda, kad neatsipalaiduotų. Jauti tą, kad rėkia šiek tiek galbūt labiau ant tavęs negu ant kitų? Kartais jo, kartais net nereikia, bet man atrodo jisai nori parodyti, kad aš sūnui nenalaidžiauju, tai reikia dar duot labiau. Tiesa čia, Virginijau? Ne, nu, gali būti ir tą dalyką ir Domas, tai Edvinas, tai dar čia kiek. Domas, aš to nepatyręs. Domas buvo va, 3 metai gal ir aš netgi pats jausdavau, kad, pavyzdžiui, ką daro, aš tikrai daug daugiau sakydavau jam. Tai aš manau, kažkiek tai yra gerai, bet kažkiek ir blogai, nes pradeda vis tiek savas vaikas gal ir geriau kažką padaręs jau, nu, pradeda jaust, kad jis gal, žinai, per daug spaudžiamas viską. Čia yra labai sunku, realiai.
paprašyti apibūdinti vienas kitą, vyrai nedaug žodžiavo. Atsiduoda labai krepšinį. Net mama pradeda, jau seniai pradėjus pykti, kad per daug krepšinį atsidavęs. Neišsiplėsiu labiau, bet labai atsidavęs. Tikrai darbštus, tikrai nuoširdus, geras vaikas, tikrai su vaikais problemų neturi. Na, pokalbio pabaigoje Edvinas nepamiršo tėčiui užduoti ir esminio klausimo po sunkios treniruotės. Kur važiuosim valgyti? Kur važiuosim? Pas mamutę. Facebook'e prižiūriu žaidėjus, o kai nieko nevyksta, paprasčiausiai įsijungiu LKL profilį.